Šiandien gaminsime vieną iš svarbiausių kalviškų įrankių, kuris atitinka mūsų pirštus, ranką, kuri laiko geležį. Tai bus replės. Replių būna visokių. Jų būna mažų, būna didelių, priklausomai ką su jom reikia daryti, ką su jom reikia laikyti. Ar reikia laikyti juostą, ar laikyti kokį nors apvalų ar kvadratinį strypą. Replės pagrinde susidaro iš 3 dalių. Tai yra iš 2 savo ilgųjų detalių, kuriuose yra po skylutę, ir paskui jos viena su kita sudedamos ir sukniedėjamos kniedė. Tai taip ir atsiranda replės. Šiandien gaminsim nedidelės replės, kurios skirtos nedideliems darbams, suimti šiek tiek pusapvaliai formai, galima plokštelę suimti. Žodžiu, tokias universales pagrindinės replytės, replės, kalviškas. Jas gaminsim iš anglinio plieno. Tai reiškia, kad ne paprasta geležis, bet jau plienas, kuris turi savyje anglies, kuris grūdinasi, kuris kalasi žymiai sunkiau. Jį galima nusipirkti parduotuvėse, kurios prekiauja specifikuotų plienų, legiruotų įrankinių plienų. Arba galima bandyti iš atitinkamų kitų gaminių pasidaryti tą ruošinį replių. Tai yra, sakykime, automobilio spiruoklė. Ją ištiesinus galima pasidaryti iš jos ruošinį, strypelį. Įvairiai būna nuo storio 14-16 mm, gal ir storesnių. Tai ir iš to ruošinio galima pasidaryti replės puikias. Perkant parduotuvėje reikėtų prašyti ne mažiau negu kad 0,04 procentų turinčio anglies plieno. Tai gali būti plienas 45 markės, 40 markės plienas. Gali būti didesnis, gali būti 65G plienas. Įrankiai, kuriuos naudosiu gamybai, tai bus plaktukas, replės, skylės prakirtėjas, kirstukas, priekalas ir žaizdras. Plienas skiriasi nuo geležies tom, kad geležį beveik galima ir šaltą kalt. Plieno šalto kalt neišeina, jį reikia kaitinti ir jo kalimo temperatūra šalant vis kietėja, ta prasme pats plienas ir sunkiai kalasi. Tai reikia stengtis jo nesudeginti, bet ir nukritus temperatūrai žemesnė negu 700 laipsnių labai sunku kalt. Tai maždaug reikėtų laikyti šviesiai geltoną, šviesiai oranžinės spalvas. Šviesiai geltona spalva tai yra 1100 laipsnių maždaug, o 750-700 yra oranžinė, tokia šviesiai oranžinė, gal link 800. Pradžioje strypelėje yra suformuojama ta vieta, kuri jungsis su kita dalim. Tai yra plokštumos 2, per kurias bus išmušama skylutė. Tada yra formuojamas priekis replių. Formuojamas priekis, jeigu plokštuma, kuri susikniedys, būtų vertikali šiuo atveju, tai priekis yra formuojamas horizontalus. Kai tai padaroma, tada yra formuojama rankeninė dalis. Ir rankena yra nutempiama, šiek tiek, kad būtų gražesnė forma, laibesnė, kad galima būtų suimti, ne šiaip sau kaip malką laikyti. Ir kai paruoštos abidvi yra vienodos dalis, tada jos tiesiog yra paimamas ir sukniedijimas. Dar galbūt sukniedijus įkišant jau replės į žaizdrą, pakaitinus jas pačias, dar patiesinama jų forma, kad sueitų galai vienas su kitu. Šitos 2 dalis yra identiškos. Ne taip kaip dešinė ir kairė ranka, bet kad būtų 2 dešinės rankos. Tik tai jos pasisuka. Viena į kitą žiūri veidu, bet iš tikrųjų tai yra viena ranka. Dedu replių paruošą į žaizdrą, kaitinsiu. Pradžiai kaitinsiu šitą vietą, ją išplosiu jo juostą, paskui galą. Ištraukiu ruošinį, kalu juostą iš jo. Kalu šitą dalį į juostą.
Šitos dvi dalys replės susiknėdys per juostas. Viena su kita plokštumom suskilė ir bus suknėdyta. O šitas galas yra paliekamas replių suėmamai vietai padaryti. Kai pabaigsiu šitą, tada dėsiu ant krašto ir darysiu replių galą. Traukiu lauk, dabar kalu tą vietą, kuri pereis į galą. Štai nukalta dalis, padaryta juosta, iš kuri bus suraitoma, prakertama skylutė ir susilies viena ir kita replės dalis šitoje vietoje. O dabar formuosiu patį galiuką, su kuriuo bus imamas metalas. Kalu galą į plokštumą. Matosi, kaip į vieną pusę išeina replių ta laikomoji dalis. Į vieną pusę, nes kita dalis užeis ant jos, bus identiška kaip ranka. Tai, kai mes sveikinamės, mes duodam vienas kitam tą pačią ranką. Neduodam kairę dešinę, duodam dešinę dešinę. Tai čia lygiai tas pats. Dešinė su dešinė bus ir šitas išlenda į tą pusę, anas išlys į tą pusę ir jie per centrą gausis. Dedu ant krašto ir kalu taip. Tai gaunasi, kad čia plokštuma visa dengia iš viršaus, o iš apačios plokštuma baigėsi ties šita vieta ir automatiškai jisai stumėsi į apačią. Dedu kaitinti tada toliau, dar neužbaigiau. Traukiu lauk, dedu ant priekalo kampo arba ant rago, kad išformuot griovelį. Tai, matom, yra griovelis, kad jeigu yra koks tripelis mažesnis vėla ir dar kažką galima būtų patogiau suimti su repliam. Dar dedu pakaitint. Užbaigiu priekį, kad jisai būtų lygus. Būtų 90 laipsnių kampų pasukimas. Gražiai replės sugultų viena su kita dalis. Gerai, dabar palenkiu patį galiuką. Dabar kišu į žaizdrą kaitint šitą dalį, ją po truputį nutempinėsiu link rankenos galo, kad šiek tiek suplonėtų, kad būtų patogiau paimti. Kalu šitą dalį, traukiu tolin. Nutempinėjau, kad jinai būtų mažesnio diametro. Tempiu toliau rankeną. Taip, dedu dar kaitint šitą dalį. Ištraukiu, nukertu galą. Nukirtau galą. Kalu. Tempiu. Tempiu galą, dabar dar įdėsiu kaitint. Galutinai nutempsiu jisai po truputį, kad gražiai siaurėtų. Tada praeisiu pro briaunas, kad apvalus gautųsi ir bus užbaigta rankena. Tada vėl grįšiu prie šitos dalies.
Ištrauksiu dabar parašą ir kalsiu jos rankeną, užbaiginėsiu. Praeisiu pro briaunas ir užbaigsiu patį galą. Dar dedu kaitint. Taip, ištiesinau dabar rankenos dalį, ją nutempiau, po truputį nusiaurėjo, nuplonėjo. Dabar išlyginsiu ją visą, kad jinai būtų lygi ir padarysiu formą. Ištrauksiu dabar, patiesinsiu visą jungiamąją dalį ir replių suėmimą dalį, kad būtų išklotinė lygi ir sulenksiu formą. Taip, išlyginau visą replių išklotinę, kad nebūtų kryva, būtų lygi. Ir dabar aš visą galą užbaigsiu šitą tvirtinamą vietą į esą tokį replių formą. Traukiu replių ruošinį, dedu ant rago ir lankstau formą. Formuoju replių formą. Sulenkiau replių formą. Antra dalis dėsis taip pat, lygiai viena šalia kitos. Per skylę išmušta susikniedys ir taip gausis replės. Užbaigiam dar replių galą, kad jisai sueitų žiūrint per centrą. Jeigu žiūrim į replės, tai čia galai, jie eina, čia prasikeičia ir sueina. Tai maždaug šita vieta turi būti per centrą tų dviejų rankenos galų. Taip, padaryta visa išklotinė, tiesi, lygiai graži. Maždaug per replių vidurį, jeigu čia eitų antra rankena, aš pasižymiu centrą ir su kreida pasižymiu jį, kur iškirst reikės skylutę sukniedijimui abiejų replių dalių. Dedu į žaizdrą dabar, pakaitinu ir iškirtu. Ištraukiu replės ir prakirtu skylutę. tą vietą dedu, kur pasižymėjau. Iškirtau skylutę, dar palyginu. Štai viena išklotinė pagaminta, skylutė,
Taip, čia vėl kaip ir pirmą, dedu antrą kaitinti žaizdrą, įkaitinu šitą dalį, ją išploju, o paskui įkaitinu galą, kad galą galima būtų suformuoti. Traukiu parašą, kalu juostą per vidurį. Štai nukalta vieta, juostelė, per kurią bus prakertama skylė. Lygiai taip pat kita replių dalis tokia pati bus, jos viena su kita susidės ir bus suknėdėjimas. O dabar formuosiu patį galą, kuris bus suėmimui metalo skirtas. Ištraukiu, formuoju dabar patį galą, visiškai kita plokštuma negu kad buvo čia daroma. Štai padarytas galas, dar dedu į žaizdrą, išformuoti reikia griovelį, kad būtų patogu suimti. Dedu ant priekalo krašto, kad griovelį vėl kaip ana formuoti. Dabar gražiai suformuoju priekį, palenkiu galiuką. Vėl kišu žaizdrą, vėl kaitinu šitą dalį ir nutempinėsiu. Kalu dabar rankeną, nutempinėju į galą, kad būtų mažesnio diametro. Vėl dedu kaitinti šitą dalį, toliau žaizdrą. Tempiam toliau. Čia kalu truputį kampu, kad šiek tiek jisai spaudžiant kampu jisai išsitemptų. Kaitinu dabar rankenos galą, kad galima būtų jį užbaigti ir nukirsti. Nukirtu galą tiek pat, kiek ana. Maždaug replės bus apie 40 cm ilgio. Toliau kalu galą, nutempinėju jį. Kaip ir ana, dabar užbaigsiu, išlyginsiu jungiamąją dalį replių ir suraitysiu formą. Ta vieta, kur pasižymėjau 2 kirst. Štai pagaminta išklotinė. Antra, reikia dabar jas sudėti vieną su kita ir suknėdyti. Stripelis, jį šiek tiek suplosim, padarysim kaip vinuką, iš tikrųjų kniedę, nukirsim ir užknėdysim ant replių. Dedu kaitin dabar šitą galą, kad nutemptų. Dedu kaitint, užkalsiu galvutę ir bus paruošta kniedė. Turim replis.
jo į tarpę dar apkalu replės, kad jos turėtų griovelį suėmimui, atitinkamai ir formą. Pradžiai sukniedijus replės, jos sunkiai vaikšto. Tai yra normalu, bet pralankščius jos po kiek laiko pradeda lengvai vaikščioti. Ir galima jau su viena ranka judinti. Taigi, kodėl taip yra, kad sunkiai vaikšto? Tiesiog metalas užkniedėjimas išsiplečia ir užima visus tarpus. Dėl to jisai gaunasi, visa ta konstrukcija, jinai gaunasi kaip vienalytė. Bet šitas metalas yra kietas, o kniedė yra minkšta. Tai reiškia, kietesnis metalas graužia kniedę. Jisai išgraužia tos nelygumus, kurie trukdo atsidaryti replėm. Ir pasidaro aptakę kniedę viduje. Dėl to pradeda lengviau judėti. O galiausiai, jeigu vis tiek jums bus per sunku, jūs galite užlašinti lašelį kokio nors riebalo ir jisai jums gerokai palengvins replių varstymąsi. Čia yra avių lajus, jisai geras riebalas ir aš jį naudoju šitoje vietoje. Viskas. Kviečiam pasidaryti replės, jeigu jūs ruošitės kalviauti, replės jums tikrai pravers ir bus žymiai patogiau dirbti kalant geležį bei plieną.